Labas, aš esu Vadimas Zizas ir dabar su tavim pasidalinsiu top 5 įžvalgom, pasižiūrėjus net keletą podcastų su vienu vieninteliu Grant Cardone. Labai trumpai, kaip aš susipažinau su Grant Cardone. Praeitais metais, 19 metais, pradėjau skaityti jo knygas. Aš skaičiau angliškai ir perskaičiau tiek milijonieriaus užrašus, tiek Sell or Be Sold. Lietuviškai knyga vadinasi Parduok arba parduos tave, beje, lietuvių kalba jau yra šios knygos. Ir pradėjau tiesiog imti, kaupti visą tą informaciją, kurią dalinasi būtent Grant Cardone. Tiek savo knygų pavidalu, tiek savo YouTube kanalo pavidalu, tiek savo įvairiausių duotų interviu, podcastų ir taip toliau. Ir dabar su tavim pasidalinsiu top 5 įžvalgom mano akimis geriausiomis, ką galima pasisemti iš Grant Cardone. Šiuo metu Grantui yra daugiau negu 60 metų ir vat iš šitos nuotraukos galima tikrai pasakyti, kad jisai tiesiog neįtikėtinai išsilaikęs. Sunku patikėti, bet kadaise jisai buvo iš tikrųjų narkomanas ir jisai, kaip jisai bent jau pasakojo, kad jisai vartojo absoliučiai visus tipo narkotikus. Tai buvo ir heroinas, ir kokainas, ir tabletės, ir injekciniai, viskas absoliučiai būdavo. Ir pirmoji išvalga, kurią jisai pasakė, kuri man labai ir smarkiai įstrigo galvoje, tai buvo ta, kad jisai dabar nevartoja netgi žolės. Jūs puikiai žinot, kad dabar ir JAF, ir Kanadoje, ir tuo daugiau šalių legalizuoja, arba bent jau dekriminalizuoja kanapės, bet Grant Cardone pasakojo apie tai, kad jisai nevartoja žolės, tai yra kanapių, vien dėl to, kad tai jį stabdo. Ir iš tikrųjų 100% galiu su tuo sutikti. Iš savo pusės pasakysiu tik tai vieną. Kadaise aš irgi rūkiau, man buvo tas for fun, nes tokia buvo mano aplinka. Tada buvo krūta, krūta parūkyt, tai ir buvo neįtikėtinai kieta, tarp kitų pasirodyti ir visa kita. Bet aš supratau, kad aš iš tikrųjų lėtėju. Ir jeigu vakaruose yra jau savotiškai susikūrusi kultūra, kai žmonės rūko arba vartoja kanapės tam, kad atsipalaiduoti, arba kad numalšinti skausmą, arba nerimą, arba dar kažką, tai pas mus rytuose, sakykime, Europoje, rytų Europoje, šiaurės Europoje vis dar žmonės rūko kas seka vien dėl to, kad tai yra krūtai, oi, čia pažvengti dar kažką, tai čia žinokit yra ne apie tai visų pirma, o visų antra, tai kanapės tai yra tikrai tas dalykas, kuris sustabdo. Ir Grant Cardone pateikė labai įdomų pavyzdį, jisai sako, įsivaizduokit, kad realiai jūs pat tiesiog blaivus, jūs važiuojat ten, sakykim, 100 km per valandą greičiu, bet kai tik tai jūs parūkot arba suvartojat kitokių būdų kanapės, tai jūs sulėtėjat ir sulėtėjat bene dvigubai ir dabar jūs važiuojat 50 km per valandą greičiu. Sutinku 100%, esu tą bandęs, supratau, kad tai yra skirta ne man, vien dėl to aš, pavyzdžiui, ir nevartoju jokio alkoholio jau nuo 2011 metų, nesupratau, kad tai mane stabdo, aš negaliu blaiviai mąstyti, aš negaliu bet kada pavairuoti, aš negaliu priimti tikrų ir gerų sprendimų man. Ir dėl to aš bent jau pats asmeniškai atsisakiau alkoholio nuo 2011 metų. Antroji išvalga, kurią gavau iš Grant Cardone, jisai sako apie tai, kad tu darai, kiekvienas iš jūsų, jūs darot nusikaltimą prieš save patį, jeigu jūs dirbat nemėgiamą darbą. Aš jau irgi jums ne vieną kartą sakiau, kad draugai 2019, dabar 20 metais tikrai galima dirbti tai, kas jums patinka, tai, kas jūs veža ir už tai gauti normalius pinigus. Grant Cardone pasakojo apie tai, kad tai yra daromas iš tikrųjų nusikaltimas, nes tada, kada mes darom tai, kas mums nepatinka, tai, kas mūsų neveža, tai iš tikrųjų mums ir kenkia psichologiškai, fiziškai ir iš ten atsiranda ir nerimas, iš ten atsiranda ir fiziniai negalavimai, iš ten atsiranda ir ligos, ir, sakykime, tas nenorėjimas kažko daryti, viskas ateina iš ten. Tu darai, bičiuli. Jeigu tu dirbi savo nemėgiamą darbą, jeigu tu darai tai, kas tau nepatinka, tu darai nusikaltimą prieš save patį. O tai yra bjauriausias ir baisiausias nusikaltimas pasaulyje. Trečioji įžvalga man labai patiko. Grant Cardone sako, aš kažkadaise perskaičiau Tomo Hopkinso žodžius, kad dialogo metu tie, kas užduoda klausimus, tie ir valdo situaciją. Ir sako, tai yra visiškai netiesa, nes uždavinėti klausimus ir gauti atsakymas yra du skirtingi dalykai. Pagal Grant Cardone, jisai sako, kad situacija, derybas, pokalbį veda tas, kuris gauna atsakymus. Ne vien tas, kuris uždavinėja klausimus ir viskas, o tas, kuris užduoda klausimus ir jam dar duoda tinkamus ir gerus atsakymus. Ta suvokiau, supratau, kad uždavinėti klausimus ir gauti tinkamus atsakymus, arba ne tiesiog, kad kažkur nusimuilina, arba kažkur nupjauno kampą ir kažkaip išlaviruoja neatsakant į tą klausimą. Labai svarbu užduoti klausimą ir jeigu jums į jį neatsakė ir jeigu jums šitas pokalbis, šitas dialogas, šios derybos yra labai svarbios, paspauskit savo priešininką, kad jisai duotų atsakymą, o ne tiesiog kažkokių tai žodžių junginį. Ketvirtoji įžvalga, kurią gavau iš Grant Cardone, jinai labai panašiai į antrą įžvalgą, šiek tiek kitaip skamba. Jisai sako,
gėda tau, jeigu tu pardavinėji produktą, kuris tau nepatinka. Ir pardavinėjimas, žinokit, čia absoliučiai visas sferas apima. Absoliučiai. Va šitoje knygoje Grant Cardone apie tai pasakojo, kad mes parduodam save kiekvieną dieną savo tėvams, savo vaikams, savo antrom pusėm, savo draugams, savo bendradarbiams, savo žiūrovam ir taip toliau. Absoliučiai. Tai su šituo reikia susitaikyti ir suvokti, kad pardavimas vyksta kiekvieną dieną, kiekvieną sekundę. Aš dabar save jums pardavinėju, kad jūs pasižiūrėtumėt šį video, kad jūs kažkokią tai naudingą medžiagą iš jos gautumėt, integruotumėte savo gyvenimą ir po to sakytumėt, o, vadinam, maladės, tavo dėka kažką padariau, pakeičiau savo gyvenimą į gerą. Tai gėda tau, jeigu tu pardavinėjai produktą, kuris tau nepatinka. Jeigu tu pardavinėjai, pavyzdžiui, padangas ir tu negali to pakęst, o norėtum pardavinėti techniką. Pamiršk padangas, eik įsidarbink, po kurio laiko tikrai tau pavyks normaliai pardavinėsi ir gerai uždirbinėsi iš technikos. Atvirkščiai, jeigu tu pardavinėjai kažkokias tai paslaugas, o labai norėtum fiziškai kažką pardavinėti, padaryk tą, nes tai yra gėda. Dabar galima pardavyti absoliučiai bet ką. Galima pardavinėti internetu, galima pardavinėti kažkam, sakykime, kažkam dirbti ir pardavinėti kaip samdomas darbuotojas. Gali pardavinėti internetu, gali pardavinėti kaip freelanceris savo paslaugas, gali pardavinėti kaip dropshipperis, netgi nečiupinėjo savo prekių, gali tiesiog tai pardavinėti ir viskas. Na ir penktoji, žinokit, va šita išvalga, kurią aš gavau iš Granto praeitais metais, iš tikrųjų smarkiai mane nustebino ir kai aš pakeičiau vat mąstymą, kaip aš mąsčiau prieš tai ir kaip aš dabar mąstau po šitos vat vienos labai paprastos frazės, labai daug kas pasikeitė, ypač finansiškai pas mane daug kas pasikeitė. Jisai sako, jeigu jūs norite uždirbti pinigus, jums reikia pasižiūrėti aplinkui ir surasti žmonės, kas turi jūsų pinigus. Who's got my money? Ir aš galvoju, palauk, Grantai, ką tu turi omeny? Praeitais metais aš paleidau savo pirmąją knygą Neadekvatus, aš pradedu ją pardavinėti, paleidžiam reklamą Facebook'e ir labai atrodo aiškiai ir gerai surašytas skelbimas. Ką gausi, apie ką knyga, kas autorius, kur įsigyti, nuorodą ir netgi pats skelbimas yra clickable. Galima paspausti ir iš karto užeisit į tinklapį ir tenais įsigysit knygą. Ir pasipila komentarai kai kurie ten, pavyzdžiui, o kur įsigyti. Ir kol aš nesupratau šitos frazės, šios išvalgos Granto, aš galvoju, blemba, žmonės, nu nejaugi jūs tokie kvaili, taigi viskas parašyta, nuorodo yra, ir kad parašyta, kad apačioje galite paspausti ir taip toliau. O jūs visiems klausinėjate, kur įsigyti man šią knygą. Ir po to aš suprantu, tie žmonės, kurie tai daro, kurie klausia, kur įsigyti mano knygą, jie turi mano pinigus ir jie yra pasiruošę atiduoti savo pinigus už manąją knygą. Ir kai aš pradėjau jiems atrašinėti gražiuoju būdu, sakyti, sveiki, galima knygą įsigyti štai čia, prašom, paspauskite ant šios nuorodos, siuntimas po visą pasaulį, Lietuvos paštu, kaina tokia ir tokia. Ir žinokit, jūs nustepsit, bet iš tikrųjų daug kas pasikeitė. Kai žmonės uždavinėjo man dabar kvailus, man tada atrodančius klausimus, aš tiesiog atsakau tinkamai. Ir jie pasiruošia dėl tų pinigus, bet yra tam tikras kažkoks žingsnis. Jie tiesiog nežino, kaip įsigyti, arba kaip apmokėti, arba galima, sakykime, PayPal apmokėti, o kaip siunčiat, arba į konferenciją kaip pirku, tai čia dalyvavimas vienai dienai ar dviem dienom ir taip toliau. Who's got my money? Pasigalvokit, panagrinėkit, kas turi jūsų pinigus. Ką jūs turite savyje ir kas turi pinigus, kurie yra jūsų, tik tai tie žmonės dar to nežino, kurie yra pasiruošę patys atiduoti šitos pinigus jums už jūsų paslaugas. Pavyzdžiui, jūs dažot gerai automobilius. Kas yra jūsų klientai? Jūs puikiai siuva drabužius. Kas yra jūsų klientai? Kur jie randasi? Ir jiems reikia parduoti. Who's got my money? Tai yra netikėtina išvalga, šiek tiek giliau pakapščius. Aš manau, kad labai daug mini išvalgų ateis jums į suvokimą į jūsų galvą. Nu ir draugai, iš tikrųjų negaliu nepasidžiaugti, kad jau šiemet, vat visai neseniai pasirodė knygos Granto Cardone lietuvių kalba, kol kas yra pasiekiamos dvi, tai yra milijonieriaus užrašai, labai mažas ir trumpas bukletas. Man asmeniškai jisai nepaliko super didelio įspūdžio, nes labai didelį įspūdį paliko jo trys knygos. Pirma knyga The 10X Rule, antra knyga If You're Not First, You're Last, ane? Jeigu jūs ne pirmas, jūs paskutinis, ir trečia knyga angliškai vadinasi Sell or Be Sold. Lietuviškai, vat jinai išversta mano rankoje yra jau parduok arba parduos tave. Kol kas šitų knygų jūs nerasite nei knygynuose, nei audiotekoje. Kiek žinau, audiotekoje šita knyga pasirodys ne anksčiau pavasario, žinant visus tos tempus ir darbo įgūdžius, aš manau, kad knyga pasirodys gegužę, galbūt maksimum vėlyvą balandį. Taip kad draugai, užeikit į zizas.lt, nuorodą palieku be abejo video prašymę ir jeigu jums yra įdomus pardavimai, jeigu jums yra įdomus finansų pasaulis, jeigu jūs norite tikrai uždirbinėti tinkamus pinigus, gerus pinigus ir jūs esat, ir jūs galvojate, kad jūs esat verti daugiau, bet kol kas to nesuvokiat ir kaip tą savivertę savo pakelti,
Tai Granto Kardono knygos jums padės, bet jos, žinokit, yra gan agresyvios. Ne kiekvienam, tikrai šitos knygos yra ne kiekvienam, jisai viską rėžia tiesiai šviesiai į akis ir bus tikrai nemalonu ir kai kurias frazes reikėtų šifruoti. Nu, pavyzdžiui, kaip ta penktoji įžvalga, ne, who's got my money, atrodo labai materialistinė įžvalga, labai tokia, kur dvelkia vien tik tai finansais, bet iš tikrųjų tai yra žymiai gilesnė mintis, kurią galima panarplioti geriau ir gausite labai daug mini įžvalgų į savo sąmonę ir galėsite pagerinti savo pasaulį. Draugai, jeigu jums patiko šitas video, būtinai nusiųskite jį ir savo draugams, nes jeigu tai buvo naudingas video jums, turbūt ir jūsų draugams, tai irgi atneš kažkokios tai vertės. Draugai, laikai, komentarai, prenumeratą ir susimatysim jau visai netrukus kitame video. Iki!